Labas vakaras, gerbiamai mano video blogo žiūrovai, čia ir vėl aš Juiva. Ir šiandien aš jums labai trumpai pasistengsiu papasakot, kaip jums prašoks per akimirką 12 klasė. Visų pirma, noriu pasakyti, kad šiemet jums visi žmonės, visur, kad ir kur bebūtumėt, bet kokiu paros metų laiku jums kartos. Mokykis! Mokykis! Alio, mokykis! Ir jei ne dabar, tai bent jau po mokslo metų jūs suprasit, kokie tie žmonės vis dėlto buvo teisūs. Na, o dabar prieikim prie mokslo metų. Žodžiu, jums tik ką prasidėjo mokslo metai. Jūs žinoma dar nesimokot, nes nu dar reikia apsiprasti, dar knygų negavom, dar čia viskas nauja, dar tvarkaraščiai nesusidėlioja. Pirmoji savaitė jums tai prašoks. Tada laikotarpis iki kalėdų. Dažniausiai šitam laikotarpiu daugumai 12-okų sueina 18 metų. Arba daugumai iš jūsų išsilaiko teisės. Žodžiu, savaitgaliais jūs laiko mokytis neturėsit, nes gimtadieniai, teisių laistymai, ten šiaip visokiausi dalykai. Žodžiu, savaitgalius nuo savo mokymosi tvarkaraščio galite nurašyti. Darbo dienos. Nu, jeigu turit teisės arba jūsų draugai turi teisės, tai jūs kaip ir irgi nebūsit namuose, nes nu, akiai varom ten kur nors. Nu, davai, varom. Tai va, jūsų namuose nėra, jūs taip pat laiko neturit mokytis. Tai realiai, kas jums lieka? Jums lieka atostogos. Ir pirmosios atostogos bus rudeniaus atostogos. Bet per rudeniaus atostogas jūs jau esat susiplanavę ką veikti. Tai sekančios atostogos yra kalėdų atostogos. Per kalėdų atostogas, nu, ten dovanos visokios, karnavalai ten visokiausi, ten gal net ir ten aš iš ten slidinėjau su tėvais, ojojoj. Tai va, per kalėdų atostogas jūs taip pat nesimokysit. Taip kad pusę metų jūs ką tik iššvaistėt veltui. Bet neverkit, jums liko dar pusę metų laiko, per kuriuos jūs stipriai, bet sunkiai galit atsigriebti. Po kalėdų atostogų kas artėja? Kokia šventė? Šimtadienis, jūs visiškai teisūs. Bet žinot, prieš šimtadienį, nu bakūram tenais nėra ko ruoštis, ten apsimauni tą patį kostiumą, su kuriuo eina pirmas klasės rugsėjo pirmą. Bet paneliam, ojojoj, ne, vaikeli, čia jums ne šiaip koks nors tai kaukių balius. Jums reikia ten šukuosenos, makijažai, manikiūrai, pedikiūrai, depiliacijos, soliariumai, masažai, psichologai, suknelės, siuvėjai, batsiuvėjai, ten šokių pamokos. Panelės, jūs laiko tikrai neturėsit, nu, arba turėsit. Čia depends, kaip jūs žiūrit tokią šventę. Bet aš neku apie daugumą. Tai va, jūs laiko tikrai neturėsit, tai jums jau reikėtų, vat, nuo kalėdų atostogų iki šimtadienio bent atsiverst knygas. Ir būtent šimtadienis yra ta riba, nuo kurios visi sako, kad pradės mokytis. Viskas, čia šimtadienis, čia jau vsio, viskas. Dabar jau tikrai pradėsiu mokytis, bet jūs patys suprantat, kad jūs tiesiog nepradėsit mokytis. Ir jūs net nepajausit, kaip po poros mėnesių, oi, man šiandien lietuvių kalbos įskaita. Bet tik tiek galiu pasakyti, kad įskaitos nėra tas dalykas, dėl kurio jums tikrai reikėtų jautintis, naktim nemiegoti ir panašiai. Atsimena 10 klasė, 10 klasės įskaitas, tai čia realiai visiškai lygiai tas pats, tik tai tekstą reikia išmokti vieną pastraipą ilgesnį ir viskas. Tai va, įskaitos tikrai nėra tas dalykas, dėl ko jūs turėtumėt stresuot, jautintis, gerti raminamuosius ir nemiegot naktį. O po įskaitų jau finišo tiesioji, visio, jau kas, paskutinis skambutis jau girdis, kaip dzindzilina kažkur. O iki paskutinio skambučio jums bebus likę geri porą mėnesių. Nu, jeigu jūs niekur nebeisit iš namų, naktim nemiegosit ir non-stop skaitysit, mokysitės, nu, jūs dar turit tokią vat kropelytę šansų pasiruošti egzaminam. Bet ar yra įdomu bent vienas žmogus pasaulyje, kuris taip yra daręs? Ne. Jums realiai išseko laikas, nes jums atėjo paskutinis skambutis, ten viskas vėl paneliam šukuosenos, makijažai, manikiūrai, pedikiūrai, masažai, soliariumai. Vaikinukai ir vėl apsimauna tą patį kostiumą, praeina šventė vakarėlis ir iki egzaminų jums liko savaitė maksimum. Ir tada jūs pradedat galvot, ką aš veikiau visus metus laiko? O kodėl aš nesimokiau? Ir nesvarbu, kad jūs dar turit likus, nu, vat, savaitėlę laiko, vat, tokią kropelytę laiko. Nu, ir jūs vis dar galit kažką išmokti, bet tada pagalvoji, ne, nu, jeigu aš per metus laiko nieko neišmokau, tai čia per savaitę nepaeis. Ir jūs tą savaitę laiko veikiat tą patį, ką veikiat ir visus praėjusius metus, tai realiai nieko. Ir tada jums ateina rytas, kada jūs keliatės į egzaminą. Ir tada jūs išeinat iš egzamino. Ir taip bent 3 ar 4 kartus priklauso, kiek jūs laikėt egzaminų. Tai žodžiu, daug padūsavimų, daug savęs graužimo. Ir tada ateina laikas, kai jūs pamatot egzaminų rezultatus.
Ir tada ateina rugsėjo mėno, kai jūs sėdit namuose, va šitoj vietoj, ir sakot visiems, hebra, jūs dar turit metus laiko pasimokyt, nestumkit durų. Nu, agirdi, pati nesimoki, šūdą mali visus metus, o dabar reguliuom kitiem. Direktorė atsirado, matai. Taigi ačiū, kad žiūrėjot šį video blogą, buvo labai smagu susitikti po tokio ilgo laiko tarpo, tikiuos bent kiek motyvavau jūs visiems ateinantiems mokslo metams, pasistenkit, pavarykit, aš jumis tikiu, hebra, jūs galit. Tai va, nepamirškit aplankyti visų linkų apačioj, ten visokie B17, visokie tenai SaskFM'ai, ten Twitter'ai, ten ir kiti dalykai. Ir tiesiog iki kitų susitikimų ir iki.